čia paties mažiausia Mairiaus akvariumas. Įleidau krevetes. Čia jau prakutusio Mailiaus akvariumas. Ir koridoriukai, kaip matot. Paprasti ir albinosai. O šitas ir labiausiai apdumblėjęs. O čia didžiausių galaksijų Mailiaus. Nu, jaunimėlė akvariumas. Jau šitie galėtų važiuoti kažkur kitur. Ir va čia kasas. Nors dumblėje viskas labai gerai per paskutinės kelias savaitės, bet va čia kasos krevečiokai tokie jau. Jau tie, kurie man patinka Bordo.